universitetui 30 metų ir atkurtam nuo jo atkūrimo momento Vytauto didžiojo. Kaip Jūs manote, ar yra ką švęsti ir ar reikia švęsti? Būtina švęsti. Šventės yra tiesiog įsakytos pagal krikščionišką tradiciją, nes šventė yra staptelėjimas, refleksija, įvertinimas praeities ir žvelgimas į ateitį. Aišku, kad universitetas savo atkūrimu buvo pirmoji, turbūt ta džiaugsmingiausioji laisvės kregždė, kuri pranašavo mums tėvynės laisvės atkūrimą. Ir štai jo įsikūrimas buvo nepaprasta dovana Lietuvai, kadangi tikrai vakarų pasaulis žengė į mūsų kraštą su universitetu. Valstybės vienas iš labai svarbių sudėdamųjų dalių yra universitetas, nes ji yra laisvos minties laboratorija, kurioje idėjos, įžvalgos įgauna netrukus kūną. Galėtume sakyti, kad universitete mes matome ateities visuomenę. Ir čia jos kūrėjai. Ir tie, kurie perduoda išmintį, ir ta jaunoji karta, tos jungtinės pajėgos, kurios perims valstybės vairą ir valstybės įvairias institucijas. Taigi universitetas yra ta virtuvė, kurioje rengiami patiekalai, kuriuos netrukus visa tauta perims ir juos naudos. Kaip Jums atrodo, kokie tie patiekalai dabar yra? Taip, pirmiausia, tai aišku, minties, įžvalgos, mokslo. Kokie dažniausiai universiteto rezultatai yra? Kiek mes galime, kiek mes galime universitetu padovanoti visuomeniai naujos įžvalgos, kaip rasti optimaliausią kartu su gyvenimo versija, į kokį pasaulį žengiame, kaip labiausiai atliepti šiandienos iššūkius ir kaip suorganizuoti visuomenę, kad jos lūkesčiai, kuriuos ji turi, optimaliausiai įsiskleistų. Tai yra labai, sakytume, didžiulio masto uždavinys ir tai jau yra filosofinio lygio uždavinys. Ne tik tai, kad mes specializuojamės vienoje ar kitoje srityje, mes jau mastome apie mokslo filosofiją. Ir universitetas yra laboratorija mąstyti ir jo rezultatas naujos įžvalgos visuomenės vystymuisi. Kaip Jums atrodo, ar universitetas yra vertybių diskusijos vieta, vertybių aptarimo vieta? Būtina, kad universitetas būtų vertybių ir diskusijų vieta, vertybių apmąstymo, kadangi, kaip matome, vakarų universitetai gimė kaip viena iš vertybių įkūnymo vietų, kurioje aptariamos žmogaus geriausios savybės, gebėjimai ir bandoma juos įtvirtinti. Taigi vertybė tai, kas yra verta, kas būtina, kad visuomenė neįsiblaškytų, kad jinai neprarastų savo geriausių pajėgų. Vertybių apmąstymas dažnai išeina iš mados, kadangi pernelyg filosofinis arba žmonės sako, žinai, pamastysim apie tai vėliau, bet vis dėlto nesant vertybių mes prarandam pagrindą, o vertybės ištikimybė, teisingumas, solidarumas, subsidiarumas, pagaliau savęs dovana, auka dėl kito, tai vis dalykai, kurie yra aukščiausia žmogaus gebėjimų ir pasiekimų išraiška. Šis universitetas, vienintelis Lietuvoje pasaulietinis universitetas, turintis teologijos fakultetą. Kaip vertinate to fakulteto veiklą ir buvimą? Aš labai džiaugiuosi, kad Vytauto didžiojo universitetas savo komandoje yra priėmęs ir katalikų teologijos fakultetą. Tai ir unikalumas kartu, bet ir rodymas, kad štai universalūs mokslai šioje mokymo įstaigoje dominuoja ir kad yra įsileidžiama
ta mintis, teologinė mintis, kuri kūrė vakarų civilizaciją, prisidėjo prie to transcendentinio požiūrio į žmogų ir visuomenę. Ir šiandien, tesdami tą tradiciją, mes įsijungiam į labai gilią apmąstymo istoriją, kuri vakarų pasaulyje yra įprasta. Ir universitetai buvo įkvėpti taip pat ir teologijos mokslo, ir taip pat teologijos mokslai darė įtaką kitiems mokslams. Pavyzdžiui, tik vakarų Europoje alchemija tapo chemija, kadangi buvo atsikratyta to mitinio pasaulio vaizdo, kuris buvo, na, sakytume, teologijos pagalba, racijo, protą įtraukti į pasaulio sandaros aiškinimą. Tai teologija yra daug prisidėjusi prie mokslo vystymo, kuris šiandien, na, tikrai net apibūdinimas kaip revoliucija mąstyme ir pasaulyje.